Que falando? Domi, domi, kelkis, jau daug laiko praėjo, ar nieko neužmiršai? Kiek laiko praėjo? 5 mėnesiai po epizodo, ar tu žinai, ką reikia daryti? Ble. Naują epizodą! Gerai. Kaip laukia geriau repuojasi. Prie Maiko ten karšta, tyliai turi būti. Jo. Sužydėjo kaip sakūras mano laipas, dabar kiekviena mano diena yra kaipas. Pametęs galvą muzikoj naktiniam raidę, plaukiu tarp kalbų ir garsų ir žmonių. Vis dar nėra pinigų, bet su tokiu požiūriu bele ką padaryt galiu. Ta proga aš linkėjimus siunčiu Rokui, Lauriui, Lukui, Gabriui, Justei ir likusiem visiem, kurie iš mano G-padų nepapūstė. Galim susitikti ir papūsti teigiamas mintis į orą, kad vėl pajustumėm gyventi be galinį norą. Šį kartą sorry, be metaforų skambių. Paprastai, paprastai išrimuota, kaip jaučiuosi, kuom gyvenu. Pastarieji įvykiai išstūmė mane iš namų. Ei! Pavasaris atėjo, į užpakalį spyrė. Sako, ei, vyre, nori lūzeris tu būti ar didvyris? Ir tas vyris man padėjo, rūpešis į šoną pasidėjau. Ei, pavasaris atėjo, į užpakalį spyrė. Sako, ei, vyre, nori lūzeris tu būti ar didvyris? Ir tas vyris man padėjo, rūpešis į šoną pasidėjau. Ei, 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 au, au. Atsigavau, gyvenimą vėl pamilau, naujom pamačiau spalvom. Hipis grįžo, linkėjimai nuo freedom dar adom. Ei, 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 au, au. Atsigavau, gyvenimą vėl pamilau, naujom pamačiau spalvom. Hipis grįžo, linkėjimai nuo freedom dar adom. Ei, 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 au, au. Atsigavau, gyvenimą vėl pamilau, naujom pamačiau spalvom. Jis grįžo, linkėjimai nuo freedom, daradam. Ei, ei, au, au. Atsigavau, gyvenimą vėl pamilau, naujom pamačiau spalvom. Jis grįžo, linkėjimai nuo freedom, daradam. Pasakyk, kada pradedi. Nu, tokiai pasiruošiu, paleisk. Tu turi pirmas paspausti. Tai aš jau seniai filmuoju. Ai, gerai. Metalo prekyba ateina. Labą dieną, galima porą į CDC? Ne, šito kažkaip nejaučiau dar pagalbą. What are those? Iš linkėjimų siunčiu Rokui, ble, pamiršau vardus. Rokui, Gabriui, ble, what the fuck, man? Seniai, jau krimtą kartą aš tau kartoju, kokie tavo žodžio tekstai yra.